Sveiki, draugai, aš Taifun. Draugai, visiems jums siunčiu didžiausius linkėjimus, pagarbą ir meilę šią naują dieną. Šiandien šalia savęs surinkau visus valdovus, pašą, liūtus ir tigrus. Pažiūrėkite į šiuos grožius. Mūsų Kanė Korso gauja kasdien auga. Tikrai taip. Mūsų reikalai ne žodžiais, o darbais. Mes tikrai sukūrėme Kanė Korso gaują. Mes sukūrėme Rotveilerių gaują. Tikrai, draugai, visi nauji mūsų ūkiai atsiradę vaikai yra tiesiog nuostabus. Šiuo metu visas mūsų darbas yra juos priversti sutarti, žinote? Kiekvieną dieną aš stengiuosi, kad visi jie kartu bendrautų, visi kartu vaikščiotų, kad galėtume ramia širdimi stebėti, kaip jie visi kartu žaidžia. Šį užrašą taip pat pakabinau čia. Žiūrėk, tas Faisalas, žinai. Žiūrėk, aš greitai pakišiu koją tam Faisalui. Vienas Faisalas, viena Bončiuk. Tai kaip žinote, kabo ten prie ožkų. Bončiuk tai nuleidžia žemyn, Faisalas tai nuleidžia žemyn. Sakau, velnias, čia taip nebus, paimsiu ir padėsiu tai čia. O irgi susitepė purvu, truputį jį nuvalysiu, dar ir kampus pririšiu. Kaip, ar čia netinka? Žiūrėk, gal jau 10 metų filmuoju vaizdo įrašus. Koks mano šūkis jau 10 metų? Žiūrovai žino, mes auginame ne kaip šunis, o kaip vaikus. Aš tai sakau ne šiaip savo, jie man tikrai kaip vaikai ir žinok, šiuo klausimu Turkijoje negaliu būti kuklus, broli. Yra momentų, kai esu kuklus ir yra, kai nesu. Aš nemačiau ir negirdėjau kito žmogaus, kuris šios gyvūnus mylėtų taip besąlygiškai kaip aš, draugai. Iš tikrųjų, visi jie man kaip vaikai, kaip mano vaikai. Jūs žinote, kad aš visada stengiuosi ir jums įdiegti šią meilę. Be to, kai kurie komentaruose klausia, ar tu ten gyveni? Kodėl toks klausimas užduodamas, draugai, aš irgi nesuprantu. Taip, aš čia gyvenu ūkyje. Gyvename kartu su savo vaikais, su jais esame laimingi, ramūs, verčiau taip, nei būti arčiau žmonių. Verčiau taip, nei įsivelti į netikras draugystės, nei į apsimestinį nuoširdumą. Jų tyra meilė, nuoširdumu, esu laimingas, draugai. Čia jaučiu ramybę. Turėjau namą ir mieste, bet jį uždariau. Daugiabutyje negalėjome jaustis patogiai. Jau keletą mėnesių esu čia. Su vaikais jaučiu ramybę. O dabar žinote, apie ką šiandien kalbėsime. Kaip žinote, neseniai atvyko nauji Rotveileriai. Su jais turėjome tokią problemą. Tie bepročiai mane puola. Nuo tada, kai jų šeimininkai išvyko. O po to šiandien paleisiu Kanė Korso gaują. Karlosą, Hektorą ir visus kitus išvesime lauk. Vaikams surengsiu rytinę treniruotę. Norėjau jums tai parodyti. Bandysime šiek tiek priprasti prie Rotveilerių. Prašau jūsų, prieš tai nenuvilkite manęs. Labai apsidžiaugčiau, jei palaikydami šį vaizdo įrašą paspaustumėte patinka, užsiprenumeruotumėte ir parašytumėte komentarą. Jūsų patiktukai ir komentarai man labai svarbus, tikrai nenuvilkite manęs. Na, mergaitė, kokia tu graži mergina esi? Palauk, atsisėsiu šalia jų, pažiūrėsiu. Kur mano gražuolės? Kur mano meilutės? Mano gražioji mergaitė, jūs žinote, mano Noros mažylis serga. Mes tęsime gydymą, darome viską, ką galime. Kiekvieną dieną esame pas veterinarą. Lašelinės, vaistai, viską, ko reikia, darau, draugai. Mūsų mažylio būklė dabar stabilesnė. Dar nėra aišku, ar jis pasveiks ar nepasveiks. Vilties į Dievą prarasti negalima, tuo jums ir tai parodysiu. Ar mano mergaitės jau susirinko pas mane? Na, mano kūdikėliai. Ei, Zeina, ką tu darai? Mano mergaitės, mašalą jums, matai? Matai, visi šitie yra mano draugai. Kaip jie mane myli, mano brangieji. Leisk man jį pabučiuoti. O žinoma, ko čia nėra? Nufilmuok tą beprotį. Ula, dėdė, kur tu esi, sūnau? Negalėjome pamatyti dėdę. Nuliūdome, klausėme, kur mūsų dėdė? Ką? Klausėme, kur mūsų dėdė? Paprastai, kai pradedame filmavimą, dėdė turėjo ant manęs užšokti. Kur tas dėdė? Dėdė ir Karabašą padėjau čia, draugai. Jų uždariau, nes tuoj paleisiu Karlosą ir kitus. Tie liūtai tegu čia pabūna. Neišeikit iš čia, gerai, sūnau? Be to, žiūrėk, šiuos voljerus mes patys padarėme. Gerai, gražiai gavosi, bet šitam reikalui dar žiema ateis. Jūs žinote, praėjusią žiemą visi tie voljerai buvo purvini. Po to mečiau akmenis į dugną. Akmenys blogai atrodė, nes paėmėme storus akmenis. Šį kartą greičiausiai imsiu smėlį. Šį smėlį išbersiu ant lauke padarytų voljerų pagrindą, draugai. Žiūrėkite, praėjusią dieną vakaro vaizdo įrašą jums jau pasakojau apie šią vietą. Ateikite, parodysiu ją dar kartą. Žinote, paskutinį kartą sakiau, kad po katės narvu pridėsiu dar vieną narvą. Pradėjau ir tą vietą daryti.
Dabar viskas dar tik karkasas, dar nebaigtas, nes trūko medžiagų. Vėl reikės nusipirkti medžiagų. Iš pradžių čia norėjau padaryti vieną voljerą, bet jis gavosi per didelis. Tai yra, jis yra 4,5 metrų ilgio. Plotis taip pat yra 2,5 metro. Tikrai gavosi didelis, draugai. Todėl turiu planą šią vietą padalinti per pusę. Sakau, padarysiu 2 voljerus. Nes žiūrėkite, ši vieta, netgi palaukite papasakosiu apie šią vietą. Tas dede voljeras, kurį matote, draugai, ar žinote, kiek man kainavo tas narvas? 11 000 lyrų. 11 000 lyrų. Ir dar pats viską padariau. 11 000. Dabar žiūrėkite, ši vieta mums kainuos 20 000, 22 000 lyrų. Tai yra dvigubai daugiau nei ten. Beveik taip. Medžiagos labai brangius ir dar pats viską darai. Jei pasamdyčiau žmogų, neseniai kažkas komentaruose parašė, kad pasidariau treniruočių aikštelę. Sakė, jei būtume darbą patikėję profesionalui, meistrui. Žinoma, lengva pasakyti, jis teisus, teisingai kalba. Bet draugai, jei aš ten atvežčiau meistrą, žinot, medžiagos kainavo 20 milijardų, dar 20 milijardų kainuotų darbas. Na, mes irgi tai žinome. Bet viskas kainuoja. Su turimomis galimybėmis stengiamės padaryti geriausią, ką galime. Ir mano nuomonė, viskas gaunasi tikrai gražiai. Nesitikėkite kažko labai profesionalaus. Po truputį darome, broli, aš irgi tik neseniai pradėjau virinti. Bet mums pavyksta. Jei tik man akies neišdurtų, būtų super. Dabar ateik, broli, kažką darysime. Ką turėjome daryti? Palauk, pavadį ten pamiršome. Tysoną babo palikome sode, paimsime Tysoną. Leiskite man pasiimti pavadį iš čia. Ula, mano mergaitės, ką jūs darote? Oras šiandien taip pat svilina karščiu. Leiskite man filmuoti šį vaizdo įrašą, sutvarkysiu. Po to kai kuriuos vaikus nuvesiu maudytis. Kaip manote, ką turėčiau pasiimti? Laukiu jūsų komentarų, su kuriais vaikais turėtume eiti. Parašykite, pagal tai nuspręsiu, ką pasiimsiu. Parodyk tą tikrąjį Argentino palikuonį. Eik tu savo, Tysonai, tėvuk. Žinai, vakar žiūrėjau mūsų vaizdo įrašus, kai ėjome į mišką, sūnau. Tysonas, tėvukas, žinai, jis miške yra nuostabus šuo. Tokio dalyko nėra, tikrai. Tas tai laipioja po kalnus ir uolas. Jau ir taip su tuo turėjome reikalų miške. Tuo metu neprisimenu, ar pasakojau. Dabar ten yra kaip šlaitas, bet mes tikrai nemažai nusileidome, žiūrėk. Yra tokia vieta. Galbūt nuėjome apie 2 kilometrus gilyn į kalną. Stačiai į kalną. Šitas irgi nukrito nuo šlaito, išsisuko koją, negali eiti. Mes dar pačioje apačioje turėsime kilti aukštyn, kelias toks. Negali eiti, koja šlubuoja. Galiausiai Tysoną užsikėlė ant nugaros. Žiūrėkit, prisiekiu jums, šlaitas toks status. Jų užsikėliau ant nugaros ir nešiau aukštyn, kopdamas stačiu šlaitu. Kol iš ten išlipau, užtrukau 2,5 ar 3 valandas. Gal netgi ilgiau užtruko? Ta dieną taip pavargau, kad norėdamas išgelbėti Tysoną tėvuką, kad jo taip nepalikčiau, negaliu net apsakyti. Juk nei ryšio yra, nei ką nors padarysi, net pagalbos negalėtum paprašyti. Vertink savo tėtį, sūnau, vertink. Girdėjai mane, sūnau? Argentinos liūtė, girdėjai? Aš labai myliu Tysoną. Tysonas? Jis man tikrai labai brangus, nuostabus šuo. Nu, aš jį dievinu. Jo elgesys, būdas, charakteris. Jis visko yra tobulas šuo, mūsų teisėjas. Teisėjas. Ateik, Tysonai, ateik. Dabar tave nuvesime į gimdyklą. Ares baba taip pat čia buvo, jį irgi uždariau, draugai. Nes kai išvesiu patiną šunį. Dabar visi mano patinai yra aršus. Žinote, tai kas tada atsitinka? Kai juos išvedame, turime surinkti kitus patinus, kad nekiltų muštynių ir chaoso. Paprastai mūsų patelė sutarė. Nuo šiol šiek tiek daugiau dėmesio skirsiu ir patinams. Pusatai, kas tau darosi, nenaudėlius pusatai? Labai blogai nutiko, žiūrėk. Ką čia sako Tysonas? Sūnau, ką jis sako? Karolinė, elkis gražiai. Karolin irgi smogė galva Tysonui, beprotė. Gerai, pusatai. Dabar ką tik įleidau ir marazą. Uždarykime ir marazą. Palauk, minutėlę marazai. Tysonas irgi urzgė ant marazą. Marazai, truputį pasitrauk, sūnau, pirmin. Truputį pasitrauk. Ne, sūnau, pirmin. Stok. Išeik iš ten. Pereik, Tysonai.
Gerai, Pusatai, nusiramink. Broli, Pusatas išprotėjo. Pusatas tapo labai aršiu šunimi. Ant visų pyksta, bet Pusatą greičiausiai perkelsiu į galą. Priekyje labai loja, draugai. Neįtikėtinai loja. Dabar eikime pažiūrėti rotveilerius. Pažiūrėkime, ką jie padarė. Ryte taip pat nebuvo vandens. Vėl negalėjau išplauti narvų. Laukiu, kol prisipildys vanduo. Vanduo teka labai silpnai, draugai. Tik iki vakaro, tik tada prisipildys. Šiandien dar liko voljerų plovimas. Tas vasaros metu, kai taip trūksta vandens, mane tai iš proto varo. Pažiūrėsim, ar dabar rotveileriai mane puls. Ateik. Kur mano liūtai? Kur mano gražuolės? Kur mano vaikai? Ateikite. Dažia, ateik, Dažia. Dažia, ateik, mano mergaitė, ateik. Ateik. Ką daro mano mažylė? Ką daro mano gražuolė? Ką daro mano liūtukas? Mašala jums. Leiskite man juos paglostyti, ateik. Dabar žiūrėk. Ten jiems pastačiau tokią palapinę, kad būtų šešėlis. Dabar po ją ten yra šešėlis. Nuo tada, kai jie atėjo, aš jų neliečiau. Jų vieta čia gera, jie čia stovi. Jų šeimininkai išėjo. Tada jie pradėjo mane nuolat pulti. Dabar vaizdo įraše to nedaro. Priartėjų, pradeda loti. Patinas nuo jos sukyla, patinas irgi puola mane. Aš žinote, tą palapinę vos pastačiau? Aš net nežiūrėjau juos, toks buvau. Nei juos lietėjau, nei kalbėjau. Jei tik pajudėdavau, jie iškart puldavau. Laikydavausi tokiai. Taip, ir pritvirtinau palapinę. Šiuo metu darau viską, kad juos pripratinčiau. Jiems prireiks šiek tiek daugiau laiko priprasti prie mūsų, nes rotveileriai prie žmonių pripranta sunkiau. Iš tikrųjų, žinote, ne visi jie tokie. Mariją paėmėme, ji iš karto priprato. Aleksas, Bela. Po to Marlą taip pat aš paėmiau jau didelę. Ji buvo 10 mėnesių, irgi priprato. Šita priprato, bet šitie truputį kitokie. Patinas protingas, o patelė jį kursto, brolau. Patelė jį kursto, jis užsiveda. Mergaitė, ateik, pažiūrėk. Ateik. Žiūrėk, dabar šuniui šalia manęs nieko nesakė. Kai ateinu vienas, jie puola, brulau. Jie turi tokią blogą savybę. Iš tikrųjų, iš pradžių turėjome juos atskirti. Jie abu vienas kitą sukursto. Šiuo klausimu padarėme klaidą. Vakar irgi klausiau Instagrame, ką daryti. Kai kurie parašė, atskirk šunis, bet šunis mane puola, kaip aš juos atskirsiu? Pabandysiu prie jo kišti ranką ir uždėti jam pavadėlį. Tuoj pat jūs pamatysite, kaip jūs puola. Todėl negaliu jais labai pasitikėti, jos mano mergaitės. Mašalah jums. Iš tikrųjų, naujai atvežti rotveileriai yra puikios kokybės draugai. Abu jie yra Turkijos čempionai. Jų seneliai tapo čempionais keliose šalyse, nuostabūs palikuonys. Tikiuosi, jie bus naudingi mūsų ūkiui. Dabar ateikite pažiūrėkime. Eikime prie voljerų. Pirmiausia, paleiskime Karlosą. Po to šiek tiek paleisime Hektoras tėvą. Surinkime Kane Korso gaują. Taip pat paleisiu Rotus. Kane Korso ir Rotus surinksiu kartu, tuoj pamatysi. Kane Korso šunys yra šiek tiek labiau kaip vaikai. Kaip jums pasakyti, jie žaismingi. Rotveilerių temperamentas yra griežtesnis. Dabar rotveilerių sutarti tarpusavyje kaip banda yra sunku. Kane Korso šunys lengviau, bet rotveileriai yra griežti broli. Velnes, Hektoriau tėvai, Velnes, Marla, Velnes, Harli. Mano liūtai, ką jūs darote? Asija, Eskobarai, Anatolijos liūtai, mašalah jums. Sūnau, tegu šie truputį pasivaikšto, tada ir jūs paleisiu, gerai? Dabar paleiskime mano Harli. Harli jau senai nematėte, pažiūrėkite, ar pasikeitė. Kai pirmą kartą atvyko, žinote, buvo labai nepasitikinti savimi. Jis bijojo, susiriesdavo uodegą ir bėgdavo. Dabar šiek tiek stebėkite jį. Kur po velnių yra Harli? Tegul Harli dabar su jais susipažįsta. Hektoriau, sūnau, paleisti ir tave, italų Eržilas. Šaunuolis mano sūnus. Tegul ir Marla išeina. Karalienė, ateik. Karalienė, ateik karalienė, atiduočiau gyvybę už tave. Kur mano gražuolė? Kur mano liūtė? Mano senbuvė karalienė. Dabar atėjo eilė sodo jaučiui. Velnes jaučiui Karlosas. Eržilas Karlosas. Palauk. Vakar vakarę paleidau šitą Aleksą. Aš rizikavau, žinote. Po velnių pagalvojau, leisiu jam eiti.
Tiesiai į sodą paleidau, visai nevedžiojau su pavadėliu ar panašiai, kažkaip užėjau drąsa, pagalvojau paleisiu jį. Po velnių, vaikščiojo, 15-20 minučių bėgiojo, lakstė. Tada staiga dingo. Kam puolė? Bandė pulti Norą, staigiai iškart paėmiau. Tiesiai puolė, bet bėgo tiesiai. Iškart įsikišau, jie vienas kitam nepakenkė, pirmas 15-20 minučių nieko nebuvo. Jei norite, padarysiu apie tai atskirą vaizdo įrašą, vakar bandžiau. Sudėjau Odiną ir Belą šalia vienas kito. Gerai, Aleksai, nešūk. Ponė Bela dabar rujoja, draugai, ją poruosiu su Odinu, todėl jie abu yra šalia vienas kito. Kaip žinote, Odinas tėvas turi A-kilmės dokumentus, yra nuostabios kokybės palikuonis. Tikras charizmos ir kokybės palikuonis. Jo laikysena, sudėjimas, ūgis, stotas, kaukolė, visko jis yra tobulo lygio palikuonis. Mano liūtas. Mes jį filmuosime su ponė Bela. Jei Dievas duos, paimsime vieną jų mažylį ir noriu jį supažindinti su naujai atvykusiu patinu Rotveileriu. Jei norite tokio vaizdo įrašo, tegu šis vaizdo įrašas surenka 6000 patiktukų, tada padarysiu. Dabar mano mergaitė. Dora, ateik mano mažylę. Dora, ateik čia, Dora, stora Dora, ką tu veiki, Dora? Dora, bėk. Tegul ir mano Dora pasivaikšto. Ar yra dar ką paleisti? Čia tuščia. Reina. Na, dukra, paleisiu tave tarp jų. Tegu prasideda muštynės, taip. Asilį. Paleiskime Asilį, ateik čia Asilį. Asilį, taip pat paskutinį. Kur jis, kur jis po velnių? Jūs žinote, kad ją sukergėme su Karlosu ir Hektoriumi. Dar jokių požymų nėra. Jei Dievas duos, tikiuosi greitai sulauksime jauniklių. Asilį. Mašallah tau. Asilis tikrai pateisina savo vardą, žiūrėk. Keinė Korso kailis visada blizga. Pažiūrėk į tą Rotvailerio kailį. Jūs taip susitepa, draugai. Žiūrėk, jūs taip susitepa, atrodo lyg baltas. Nesuprantu, kodėl taip vyksta. Juk visi valgo tą patį maistą, visi lieka toje pačioje vietoje. Rotų kailiuose atsiranda tokio pleiskanojimo. Marija! Marija, tai jau visai pakvaišo. Mergyt, nusiramink, prašau tavęs. Kad tik nesipyktų, šiuo metu mūsų kieme nėra nė vienos Kani Korso patelės, kurios nesutartų. Ar ne? Nėra. Tik Hektorių ir Karlosą laikome atskirai, jų vienintelių nesujungiame. Eime, išveskime ir Karlosą. Vakar vakare paleidau ir Karlosą, tas iškart puolė Alą. Dabar Ala irgi lieka sode. Asil. Karvosai, ar pasiruošęs Karvosai? Italų Eržilas. Ateik, sūnau, ateik. Asija laukia. Asija, tikra dievo nykštukė. Nuo šiol Asijas pravardė bus Firfir, draugai. Jo vadinsime Firfir Asyžė. Jos kailis ir visa kita, jos eisena labai jokinga. Karlosas, ateik, sūnau. Eik pirmin, liūto gabalėlį. Eik pirmin, liūto gabalėlį. Tikiuosi, kad nebus muštynių. Pažiūrėkime tyliai ir ramiai. Mūsų liūtus, mūsų tigrus. Mašalah tau, Karlosas tėvas kaip užsivedė. Gerai, Aleksai, nusiramink. Nusiramink. Na vaikai, patraukime jūs nuo tų narvų. Karlai, eik čia vyrė. Vyrė, eik čia vyrė. Eik čia vyrė. Ateik, leisk apkabinti, ateik. Ateik, leisk apkabinti, ateik, didelis žmogau. Didelis žmogus žaidžia su Harley. Didelis žmogus, Karlosas. Ateik. Tikiuosi, kad neužmiršome lauke šuns, su kuriuo jis turėjo kovoti. Ne, turbūt visus uždarėme. Dabar Karlosas tėtis pažymės teritoriją, visur apšlapins draugai. Tegu parodo savo autoritetą aplinkiniams. Karlosai, einam prie jūros, sūnau. Praeitą kartą šitą niekšą nusivedžiau prie jūros, tai jis man ten pridarė bėdų. Jis normaliai nenustovi vietoje. Eikime, nuveskime jį prie žolių. Palauk minutėlę. Dabar jis puls Apolonams. Karlosai, ateik čia, nesikišk ten. Ateik čia. Ateik, sūnau, ateik. Supažindinsiu tave su naujuoju Taisonu, ateik. Karlosas tėvelio, Ole, kur mano liūtas? Palauk, jis tuo čia ateis, tyliai ramiai. Taisonas, tėveli. Dabar tave supažindinsiu su mūsų jaučiu, gerai? Gerai, palauk, pažiūrėsim. Karlosai, žiūrėk, susipažink su naujoju Rotu, ateik. Ateik, Karlosai. Kiek šunų yra šalia mūsų? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Mašallah, mašallah. Galiu paleisti ir daugiau šunų, bet atrinkau tuos, kurie draugai bent jau iš pažiūros dera vieni prie kitų. Karlosai, ateik susipažinti su Tysonu. Dabar tas vaizdo įrašas, kuriame jie pasirodė, dar nesurinko 6000 patiktukų. Kai surinks, ir juos paleisiu į kiemą, draugai. Laukiu, kol surinksite 6000 patiktukų. Juos stebėsime už sodo ribų. Juos paleidus... Palauk, nekiš kojos, dukra, nekiš kojos, palauk, Zeina, būk protinga. Zeina irgi akimirkai urzgė ant doros. Dabar Zeina turi tokią savybę. Ji labai mane savinasi, labai manęs pavydi, draugai. Jei paglostau kitą šunį, jei kitas šuo mane paliečia, jis iškart įpuola. Dabar, oi, žiūrėk, dabar ir prie Karloso prikibo. Zeina, būk protinga. Neseniai atvežta Zeina yra labai rimta. Tai reiškia, kad ji nemėgsta pernelyg artimo bendravimo su kitais šunimis. Labai rimta, valdinga, labai dominuojanti, man labai patiko jos charakteris. Ir tai, kad ji mane taip savinasi, irgi labai gražu. Vėlgi, mikrofoną pasikabinome ant kaklo su virvele. Žinoma, šunys sugadino mikrofono tą dalį. Ateik čia. Karlosas, nelysk ten. Ateik, sūnau, ateik, sūnau, ateik, sūnau, ateik, sūnau, ateik. Kur mano liūtas, mano šaunuolis? Kur mano liūtuk, sūnau? Leisk man jį pamiluoti. Pasigrumkime su juo, pasigrumkime. Pasigrumkime su juo, pasigrumkime, a? Pažiūrėk tik į jį. Jei jo galvą pasvertume, jis svertų kokius 50 kilogramų. Palauk, sūnau, kai sakiau pasigrumkime, juokavau, palauk minutėlę. Tu daryk kaip nori, Karlai. Su Karnu neįmanoma grumtis, jis kaip milžinas. Vaizdo įrašuose atrodo mažas, bet jei pamatytumėte jį gyvai, suprastumėte. Žiūrėk, Karolin, vėl tave sutriuškins, Karolin. Žiūrėk, kai ne Korso labiau mėgsta tokį žaidimą, supratai? Jie kaip vaikai, rotveileriai visada rimti, visi laikosi atskirai, žiūrėk. Karlasai, ateik, Karlasai. Karlasai, ateik, sūnau, ateik, sūnau, ateik, sūnau, ateik. Na bėg, kad kojos prasijudintų. Dabar jų rytinės treniruotės laikas, broli. Tegul tas Karlosas truputį pasivaikšto, po to iš paskos paleisiu Hektorą. Dar Hektorą, dar su kitais išbandysime. Dabar, kol jų vienas prieš kitą nesukiršinome, pripratinsime juos tiek, kiek galėsime. Harley. Harley, ačiū Dievui, dabar jau vaikšto šalia mūsų. Matai. Kai pirmą kartą atvyko, jis bėgdavo, eidavo į narvą, matai. Jis bijojo, visai negalėjo bendrauti su šunimis. Pažiūrėk dabar, ačiū Dievui, jis visada šalia mūsų, brangusis mano. Harley yra labai graži mergaitė, labai gero būdo. Labai myliu jos charakterį ir mane džiugina matyti ją žaidžiančią su kitais šunimis socializuotą draugai. Kai kurie ant manęs pyksta, kai socializuoju šunis, nes jie kartais susipyksta ar susimuša. Žinoma, aš juos suprantu, žmonės liūdi, kai jų šunys susipyksta. Aš irgi nuliūstu, bet tai yra jų prigimtis, draugai. Jie nesėdi kaip žmonės, negeria arbatos ar kavos, nebendrauja ir neranda bendro sprendimo. Jie gyvena dominuodami. Išgyvena stipriausias. Jei patelė dominuoja prieš kitą patelę, jis tampa lyderė. Jei patinas dominuoja prieš kitą patiną, jis tampa lyderiu. Jie įsivelia į galios kovą. Taigi, pagal jų prigimtį, kovoti jiems yra visiškai normalu. Kas čia svarbiausia? Bežalos. Atskirkite juos ir įsikiškite, kol nėra rimtų sužalojimų. Supratote? Eik čia, eik, neikite prie namo. Karlosas dabar ten pridarys netvarkos. O tai Karlosai. Tysonai, ar paleisti ir tave, Tysonai? Vargšas Tysonas, kaip jis žiūri iš narvo. Mano brangusis, gerai, sūnau, netrukus. Gerai, tegu Karlosas ir Hektoras praeina, karaliau. Dabar su Karlosu ir Hektoriumi niekada nežinai, ko tikėtis. Gali užpulti Tysoną, nerizikuokime. Tegul jie dabar vaikšto. Eikime prie mūsų avių. Tegul ir šitie gerai prasibėgioja, draugai. Ateik. Žiūrėk, Karlosas net nustojo lysti į narvus ir pulti. Labai sunku išvesti jį pasivaikščioti už sodo ribų, kai taip karšta. Mašinos pravažiuoja ir panašiai, tai rizikinga. Bent jau kai pripratini jį sode, atsargiai, mergaitė. Ramiai paleidžiu, tegul jie bėgioja ir žaidžia tarpusavyje. Kai aš vedžioju. Kai jie tarpusavyje siautėja, jie išleidžia daug daugiau energijos. Taigi jiems reikia žaisti kieme. Ką duoda tai, kad aš juos vedžioju? Taip žaisdami jie naudoja visus savo raumenis. Jei oras būtų šiltas ir dar vakaras. Dabar eikime pažiūrėkime mūsų avis.
Ei, Bondziuk, ką tu darai, Bondziuk? Kur mano gražusis sūnus? Kur mano charizmatiškas sūnus? Ateik, sūnau, ateik, ei. Ei, dėl tavo kilnumo galvą padėčiau, tokio vyro daugiau nėra. Ei, vyro eisena, laikysena, viskas, tikras kilnumas. Mašallah, mano liūtui. Tik jaunimas, jūs neįsite vidun. Jums negalima eiti vidun, girdėjote? Stok. Palauk minutėlę, Karlosas man irgi šiek tiek baugina. Nesekite paskui mane kaip uodega. Dabar jie yra viena banda. Kadangi aš esu bandos vedlys, jie mane ir seka. Kur tik nueinu, jie eina iš paskos. Tai tas pats principas kaip su avių ar ožkų banda. Žinoma, jie nėra tokie lengvi kaip avys ar ožkos. Sunkiausia yra šiuos gyvūnus, tiek daug gyvūnų, kartu vedžioti ir suvaldyti. Ir tai ačiū Dievui mes darome. Sūnau, jūs ten palaukite, gerai? Gerai, Karlai, jūs pasitraukite, pažiūrėkime. Dabar, broli, jei įeisime tam, kur avys. Na, geriau netrukdykime jų ramybės. Štai, žiūrėk, jie jau persikėlė ten, kur saulė. Visai netrukdykime jiems, broli. Norėjau jums parodyti savo sodo ramybės kampelį, bet jau kitą kartą. Tegul tie liūtai dabar pasivaikšto ir išleidžia savo energiją. Karlosas, tėveli. Kaip jie žaidžia. Odinas. Tave irgi pastačiau šalia, kad susiporuotum. Palik tą lauką, sūnau. Palik tą lauką, pažiūrėsim. Kur aš ką tik padėjau pavadėlį, kai išleidau Karlosą? Tikrai pamiršau jį. Na gerai, eikime toliau nuo čia, draugai. Karlosas Boba su Karolinu nuėjo savo keliu. Eikime pas rotveilerius. Pabandykime pažiūrėti. Ar jie puls, ar nepuls? Tikiuosi, jie nepuls. Karlosas. Vernes, aš tikrai myliu šitą žmogų. Koks nuostabus vaikinas jis yra. Oho, mano sūnus tikras didelis kūdikis, tikras milžinas. Iš tikrųjų norėčiau surinkti šitą Kanye Korsų gaują ir nuvežti prie jūros, bet jiems reikia sunkvežimio. Mūsų automobilių jie netilps, visi jie didžiuliai, pažiūrėk. Ir dar rašote man, kad norite iš mane šuniuko. Gaunu jūsų žinutes. Visiems dėkoju už jūsų susidomėjimą. Draugai, mes ką tik įsigijome. Kai ateis poravimosi laikas, suparuosime, jei Dievas duos. Turėsime jauniklių, tada jums pranešiu. Šiek tiek palaukite. Jūs žinote, kad atvyks geriausi Turkijos jaunikliai. Mūsų patinai yra aukščiausio lygio. Kanye Korsas, rotveileris, nuostabus vaikai. Taigi, truputį pakentiekite, tikiuosi, kad ateis. Dabar visi jie vaikšto iš paskos. Tik tarkime, jei rotai mane užpultų, to jau atidaryk duris, kad šie galėtų įeiti vidun. Jie mane apsaugos. Kito pasirinkimo nėra. Palaukite, pažiūrėsiu. Dabar Karlosas susidūrė akis į akį. Žiūrėk. Patinas sutriko, o Taisonas tėtis iškėlė uodegą. Oho. Dabar rotveilerių gauja prieš Kanye Korso gaują. Laukia taip pat yra rotveilerių, bet tik keli, nesvarbu. Palauk, Karlosas rimtai pasiruošė. Oho, sūnau. Dabar atmosfera įtempta, draugai. Atmosfera įtempta. Gerai, jaunimas ir tie, kurie jaučiasi jauni. Prašau jūsų, nesipeškite. Jei Karlosas šią krūtinę smogs, gali būti, kad viską sugriaus, nežinia. Karlosas, per daug nekip prie Zeinos, bičiuli. Per daug nekip prie Zeinos. Iš tikrųjų, žinai, aš visus ruotus čia surinksiu. Kanye Korso šunims irgi tokią vietą padarysiu. Netgi vienas brolis man parašė per Instagramą, jis sakė, padėk prie narvų. Draugai, negaliu padėti. Kodėl? Dabar taip žiūrite, bet valgydami jie susimuštų. Valgydami jie susipeštų todėl. Kai tik įsitraukia maistas, šitaika baigėsi. Dukra, dabar aš eisiu vidun, bet kaip mes įeisime? Dukra, leisk man praeiti. Dažia. Jei jie manęs puls, būtinai atidaryk duris. Tegul visi užeina vidun. Nėra kito pasirinkimo. Palauk, Zeina, neįsivelk su Karlosu. Žiūrėk, dabar Karlosas supyks ir puls tave, žiūrėk, ei. Dukra. Kartais priversi mane prarasti savitvardą, elkis normaliai. Šaunuolė, Dora. Dora irgi supyko. Stok. Dabar, broli, tikiuosi mūsų neįkas. Pabandysiu rizikuoti, pažiūrėsiu. Vakar. Jie tikrai smarkiai puola, palauk, bėk. Ne. Palauk, sūnau. Palauk, sūnau. Brolo, visi irgi šalia manęs. Palauk. Palauk.
Dabar negalėsiu staigiai pulti, jie stovi prie durų. Išeik, sūnau. Atsitrauk. Gerai. Na, tebūnie mūsų žygis palaimintas. Jei mane įkas, atleiskite man. Kur mano liūtai? Dabar jie man iš už nugaros piktai žiūri, ar ne? Iš už nugaros man piktai žiūri. Sūnau, nežiūrėk į mane piktai. Nuo šiol jūs aš saugosiu, supratote? Tik blogoji pusė ta, kad jei kuris nors įsikiptų, neterkčiau abiejų kojų. Jie paeiliui mane pakabintų, žinote? Ateik. Vandens, jie dar turi vandens. Mano mergaitės. Žiūrėk, Daja, dabar mane stebi, matai? Jos akys nukreiptos į mane. Brolau, žiūrėk, jų net ausis pastatė. Tai puolimo ženklas. Tai reiškia, jei peržengsiu savo ribą. Jei dabar bandysiu ją paglostyti, ji mane puls. Beje, sūnau, jūsų vieta čia visai vėsi, tikrai. Jei čia pastatyčiau stalą ir taburetę, pats atsisėsčiau, čia gerai pučia vėjas. Vėjelis pučia, jų vieta labai graži tapo. Palauk, pažiūrėsiu, dabar čia pasilenksiu. Ateik, sūnau. Oi mano mielieji, oi mano gražuoliai, kur mano meilės? Dabar pernelyg nesiliečiame. Aš ten truputį pasivaikščiosiu, brolau. Eikime ten truputį pasivaikščioti. Eikime. Sūnau, žinok, nuo šiol jūsų tėvas esu aš. Klausykit mano žodžio, elkitės kaip žmonės. Padarykite mane laimingu, aš padarysiu jūs laimingus. Nesimuškite, nekrėskite išdaigų, nepulkite manęs, girdėjote? Žiūrėk, dantį žiūrėk, matai? To niekšas visą laiką stebi mane. Jo akis nukreiptos į mane. Patinas pripras, kai patelė užpuola, jis irgi sukyla, tada irgi puola. Todėl ir turime problemų. Aš iš karto neprisiliečiu, turime nerizikuoti savimi. Kas žino, kas gali nutikti? Eik, dukra. Daja, eik čia. Taisonai, eik čia. Taisonai, baba oliai. Kur mano sūnus? Labai gražios brolių jūsų dėjimas, tiesiog puikus. Žiūrėk, ten puola Dora. Jie pamatė ją vieną, kai jų buvo daug, nieko nesakė. Žiūrėk, jie ją pamatė vieną, Dora taip pat nori prie manęs prieiti. Štai čia yra gražiausia šių veislių savybė, broli. Jie labai ištikimi. Na tavo. Tai viena iš retų veislių, kuriomis gali besąlygiškai pasitikėti. Dėl tavęs ir gyvybę atimtų, ir savo atiduotų. Apsaugotų tavo šeimą, vaikus. Labai ištikima. Na, nuostabios veislės. Aš tiesiog dievinu juos. Na, šiek tiek užsispyrę, bet tiek jau to. Jei nebūtų užsispyrę, jie negalėtų būti sargai. Tau vis tiek nepadarys, net jei ir priprastų. Pavyzdžiui, mano Marla. Gražiausius rotveleris, kokį esu matęs savo gyvenime. Žiūrėk, užmezgu akių kontaktą, o kalė iškart stačia pastato ausis. Todėl aš niekada nežiūriu ją į akis. Užmezgiau akių kontaktą. Dabar akių kontaktas reiškia iššūkį. Supratote, jei dabar jai meščiau iššūkį, jei būtų viena, nebūtų problemos. Bet kai jų dvi, tada jau problema. Dukra, bėk iš ten. Nesielk per daug išdykusiai, kitaip sumindysiu tave, Daja. Gerai, dabar išeikime iš čia, per daug jums leidau. Girdėjai, dukra? Taisonas irgi ateina, palauk minutėlę. Prie durų nesimuškite, po velnių. Palauk minutėlę, sūnau. Žiūrėk, Taisonas į mane labai kreivai pažiūrėjo. Žiūrėk, kas ten prie durų mušasi. Eik šalin iš ten. Dabar jie susimuš, o tada šitie supyks ir atsigręš prieš mane. Išeik, sūnau, iš ten, na. Tu dabar šiek tiek atsitrauk. Tegul jie prasiskirsto. Nelysk, dukra, per arti. Mano vaikas. Man reikia čia išeiti. Ne, sūnau. Ačiū Dievui. Kas nutiko, ką? Kas čia, sūnau, vaidinot kietus? Kas čia vyksta, ką? Jei esate tikri vyrai, ateikit. Kas čia vyksta, sūnau? Viduje irgi tą patį padaryčiau, bet nenoriu, kad jie supyktų ar pradėtų muštis. Ateikite čia. Na, geriau neperženkime savo ribų. Vaizdo įraše jie nepuola. Šiaip jie nuolat loja, bet pamatę kamerą, nieko nesako, bičiuli. Karvosai, dabar tave paimsim, gražuolį. Paleiskime, paskui į Hektorių. Ateik. Ateik, Karlusai. Dabar kalbu trumpai, nes esu vaizdo įraše. Vėliau vėl paleisiu Karlusą. Kiekvienas šuo, draugai, vaikščios bent valandą. Žiūrėdami vaizdo įrašą, pažiūrėkite ir į Hektorą. Ateik, būk protingas. Na, pirmyn. Na, pažiūrėkim. Mašallah jums.
pasiimsi juos ir, žinai, eisi į mišką. Žiūrėk, miške. Palik šerną, tegul ateina meška liūtas, visi jie sugaus ir sudraskys, žinai. Visi iš karto. Šitie mano liūtai, Karlosai, tėvelė, ateik. Ateik, Paša, dabar paimkime tave, sūnau. Parodysiu ir Hektorių žmonėms. Po to netrukus vėl tave paleisiu, Paša, gerai? Praeik, mano liūtė. Protingas, mano berniuk. Didelis mažylis. Didelis mažylis. Harley, ar atėjai, Harley? Nora. Nu ir gražuoliai. Hektorė, tėti, ar pasiruošiai, ponė? Kodėl nesuvalgiai viso savo maisto? Tėti, žinoma, duoda jums iki soties. Jūs valgysite savo žuvį, ar ne, sūnau? Ateik. Na, ateik, ateik. Ateik. Italo Eržylas. Dėl tavęs viską atiduočiau. Pažiūrėk, kiek jame kilnumo. Ar gali gyvūnas turėti tiek daug didybės? Jo, laikysena, žvilgsnis, viskas, didybė. Nataša taip pat įbrido į vandenį. Nataša, ar tau karšta? Aha, pažiūrėk juos, baseinas ten. Plauk dubenyje, mano mergaitė. Nupirčiau jiems ir plastikinį baseiną, bet jie jį pramuštų. Ateik, Hektoriau, ateik, Hektoriau, ateik, Hektoriau. Bėk, sūnau, bėk, mano sūnau, dėl tavęs galvą padėčiau. Matai, Karolina su kiekvienu šunimi greit susidraugauja, matai? Nemačiau, kad Karolina bent kartą būtų susikibusi. Iš visų jų labiausiai mėgstu Kanekorzo Karoliną, broli. Aš ją dievinu. Ji tokia protinga, tokia vargšelė. Jo žvilgsnis toks nekaltas. Jo žvilgsnis mane tiesiog užbūrė, ar ne, mano gražioji mergaitė? Tėtis visus myli, visus. Visus myli, visus. Ji taip šoka. Ateik. Ateik, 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 ateik. Na, bėk. Ateik. Ateik, sūnau, ateik, sūnau, ateik, sūnau. Na, pirmyn, na, pirmyn. Įsivaizduok, eini į reikalą, visi šitie šalia tavęs ir staiga bėgi kartu su jais. Įsivaizduok tą vaizdą. Ateik. Ateik, sūnau, ateik. Gerai, pusat babo, ir tave paleisiu. Eilės tvarka, sūnau. Neskubėkite, pažiūrėsim. Tegu mūsų gauja šiek tiek išlieja energiją. Su patelėmis problemų neturime, tegu vaikšto kiek nori. O su patinus po vieną ir paleidžiame. Kur ponia Marla nuėjo? Marla, ateik. Ei, Marla, pažiūrėk, ji ten yra. Marla dabar jau senas, žinai. Ji neturi tiek energijos kaip šitie draugai. Mano mergaitė jau 10 metų. Dieve, suteik jai sveikatos ir ilgą gyvenimą. Todėl, kai paskaičiuoju pagal žmogaus metus, jai būtų 70 metų. Vieneri šuns metai prilygsta 7 žmogaus metams. Tai kai jai jau 70, kokiagi gali būti mano mergaitė savijauta? Ji greitai pavargsta. Ei, mano karalienė. Kas čia vyksta? Ar muštynės prasidėjo? Girdisi kažkokie garsai. Pažiūrėk. Šita vieta yra jų teritorija. Atrodo, lyg aš jiems šią vietą padariau, bet jie visi ten leidžia laiką labiau nei aš. Neklaužados jūs, ateik čia. Ateik čia, ateik čia, ateik. Na, pirmyn. Na, pirmyn. Hektorai, ateik. Laimiai niekas nesusipyko, ačiū Dievui. Nebuvo jokio konflikto ar muštynių. Šiek tiek jo prisibijojau. Hektoras, tėvas. Ateik, sūnau, tegu visi pamato tavo kilnumą. Hektoras tėvas dabar apsivalo iš vidaus ir iš išorės. Tegul išsivalo iš vidaus. Oi, už tada gyvybę atiduočiau. Kilnumas, tikras kilnumas. Žinai, jei kas nors iš toli pamatytų šitą, nepasakytų, kad tai šuo, pasakytų, kad tai jaguaras, šventas reikalas. Kaip jaguaras. Klausyk, sūnau, tik pažiūrėk į tą kilnumą. Klausyk, tik pažiūrėk į tą kilnumą. Tik pažiūrėk į tą sprandą. Ateik, pasigrumkime, ateik. Ateik, pasigrumkime, ką? Didelis kūdikis, leisk jį pabučiuoti. Mašallah, mano sūnui. Mašallah, mano sūnui. Kaip tankas, tikras tankas. Kaip jie laimingi darosi, broli. Reikia mylėti, jie visi kaip vaikai. Visi jaučia, kad yra mylimi. Visi tokie laimingi, matote? Kai matau, kad jie tokie laimingi, ramūs ir aš pats labai laimingas tampu. Gyventi su jais man suteikia ramybę, draugai. Iš tikrųjų, kartais manęs klausia, ar pavargstu? Pavargstu, labai pavargstu. Oro karštis, o kai šalta, šaltis yra atskira problema. Pavargstu, kartais net pasišlykštėju ir man nusibosta, bet... Hektoriau. Štai vėl man nusibodo, dar ir ten šlapinasi, pažiūrėk. Lauk, niekšė, bet... Kadangi myliu, negaliu atsisakyti, broli, ką padarysiu?
Kaip sakė Miuslimas Baba, žmogus gyvena savo likimą, kas išpuola, tas ir tenka. Mūsų likimas irgi toks, draugai. Eik, sūnau, tu per daug ten šlapinėsi. Būk protingas. Man tai teikia malonumą. Ateik. Ateik. Eik į lauką, pirmyn. Vėl susirinkote ten. Seneli, tavęs nesigirdi, ką? Seneli, tavęs nesigirdi, seneli. Ten turėsiu stovėti, ten kaip vyras. Na, draugai, dabar tegul ir Hektoras tėtis pasivaikšto. Tegul jis pasivaikšto pusvalandį, paskui vėl išvesiu Karlosas. Šiandien pagalvojau, kad jums parodyčiau vaikus. Norėjau, kad dar kartą iš arti pamatytumėte ir Rotveilerių dabartinę būklę, ir Hane Korso gaują. Ačiū Dievui, mūsų socializacija vyksta sėkmingai, tikiuosi, kad ši tvarka niekada nesugrius. Visi taip gražiai, po truputį, vieni su kitais sutarė, dar daugiau vaikų įtrauktume į šį reikalą. Turiu tokią svajonę. Įsivaizduok, kad visus šios fermos šunis sugebėjau sutaikyti. Visi būtų kartu ir tu galėtum stebėti juos visus kartu. Kaip būtų gražu, bet mes darome, ką galime, draugai. Na, labai jūs myliu. Nepamirškite pamėgti vaizdo įrašo ir užsiprenumeruoti. Labai savimi rūpinkitės, iki pasimatymo. Likite sveiki, mano draugai.